Rungtynės pralaimėtos, gaila labai. Kaip manote, ko pritrūko šiandien, kad nugalėti varžovus? Manau, trūko gynyboje vienas prieš vieną, prasileidome daug tokių, galim sakyti, lengvų taškų. Taip ir prilėmė mūsų pralaimėjimą, aš manau. Ką treneris akcentavo prieš šias rungtynės, prieš šią komandą? Gal išskyrė kažkokį žmonės dengti atidžiau? Kelime agresyvi komanda, tai buvo reikalavimas ginti stipriai, jie patys gynės taip pat stipriai. Buvo stiprus kontaktas, galbūt tas ir lėmė, gal pralošėme jėgą, nežinau, turbūt taip ir lėmė mūsų pralošimą. Šiandien jūsų gimtadienį sveikiname ir pačiam, kaip mūsų žvilgsniu, neblogai susiklausė rungtynės, kaip pasverinęs savo pasirodymą? Gan neblogai, bet va, gynyboje trūko indėlio, man tikrai aš pažįstu, kad gynyboje nesigyniau šiandien. Antanas, maladės.